Labadiena su jumis, aš Gidūnė, profesorė Dalia Sekmokienė, apie metalo stichiją, apie kvėpavimą, apie gyvybę. Ir kai pradėjau apie metalą, sukosėjau, nes kosėjimas irgi yra metalo stichijos pažeidimas. Aš 2 valandas skaičiau paskaitą ir įdomią apie kvėpavimą, apie gydymą kvėpavimu. O kurie kinų mediciną žino tik tai labai paprastai ir paviršutiniškai, irgi pamokinsiu vieną kvėpavimo techniką ir aš manau, kad jums bus jinai labai įdomi, nes paprasčiausia mes labai mažai žinom, tai yra eteris erdvė, plaučiai ir storasis žarnynas, projekcija oda. Tai kontroliuoja tam tikras bangos dažnis, kur yra plaučio ir storojo žarnyno kanalai. Ir gamtoje tai pagal feng shui tai yra vakarai ir yra uolos, iš uolų teka vanduo. Tai jeigu norit sustiprinti metalo stichiją, tai kambarį vakarų kryptyje pasistatykite kažkokį tai iš uolų, iš natūralių Lietuvos akmenų, tinkamo dydžio pagal savo kambarį, tai kas jums patinka iš akmenų, kažkokį gražų vaizdelį. Ir taip pat, jeigu turite sodą ar savo sodybėlę, tai vakarų kryptyje irgi pasidarykite kažką tai iš akmenų. Akmenys sustiprina metalą ir sustiprina gyvybinę energiją, nes plaučiai integruoja chi, tai yra gyvybinę energiją iš oro. Ir šiais laikais, kai oras vis labiau yra užterštas, tai yra labai svarbu. Ir metalas dar yra žarnynas, antrosios mūsų smegenys, kurios gamina ir serotoniną. Ir tai yra daug ir limfmazgių, ir labai daug yra bakterijų, kurios gamina B grupės vitaminus. Ir jeigu sustiprinsim tą energiją, tą bangos dažnį, tai mes veiksim. O technika labai įdomi stiprinimui. Tai gydymas, kaip aš tiesiu, ir plaučių, ir odos, ir žarnyno, ir netgi kepenų. Bet negalim iš karto visko. Pasirenkam vieną dalyką. Dabar jūs įsivaizduokit, kad jums ne visai funkcionuoja kepenys. Jos nėra išsivalę. Kadangi metalo savybė kvėpavimas, tai yra įrodyta, kad įkvepiu, išsiplečiu. Pauzę iškvepiu ir vėl iškvėpimas ilgesnis. Ir tai pajudina visas energijas, atgaudina labai plaučius, bet ir žarnyną. Už tai įkvepiam būtinai turim į žarnyną. Ir galim rankas laikyti kaip reikia laikyti ant žarnyno. Ir vidurių užkietėjimui ir divertikuliozei labai gerai. Tai mes pradėjom nuo kepenų. Taigi aš galiu abi rankas pakvėpavus uždėti ant kepenų ir aš įkvepiu ir iš plaučių siunčiu energiją į kepenis. Šviesą baltą iškvepiu. Pagal visus energijos tvarumo dėsnius, netgi egzorcistai sako, kad energija yra materiali, nors mes jos nematome, bet kokia energija, ne tik tai tas ryšys mūsų mobiliakų, tie ryšiai, kurie atrakina ten mašinų spinas ir viskas, visų bangų dažnių mes nematome. Taigi energija materiali, jinai kitam galim pakenkti, jeigu blogą energiją iškvėpim, tai geriausia žvakė ir sudegim, gali būti laužas, iškvėpim. Jeigu neturim žvakės, galim mintyse įsivaizduoti šventintą žvakę, parašyti, kad sunaikintų. Taigi įkvėpiam šviesą į kepenis. Ir suaktyvėja iškart medžiagų apykaita po kokių 5 minučių, kitam po 20. Jeigu labai retai žmogus nejautrus, tai po kokių 5 seansų. Jeigu kam zona labai yra sustingusi ir ji daro pratimus, bet vis tiek jaučia, lyg čia kažko tai trūks, tai galit suaktyvinti kraujotaką ir įkvepiam ir siunčiam iš plaučių. O kas turi lakią vaizduotę, galite įsivaizduoti, kad jūsų pečiai kvėpuoja, įkvepiat ir iškvepiat. Įkvepiat ir iškvepiat. Ir tie, kurie sergat vidurių užkietėjimu, divertikuliozė,
dar pridedu vieną metodiką. Negalvokit, kad tai pakenks. Jūs pradžioj pastuksenat, ką mokinau aną sykį. Ir tada dedat rankas, galite storai žarnyną, plonai, arba rankas galėsit net judint nuo plonojo žarnyno link storo. Ir aš įkvepiu, į žarnyną pilvas įsipučia. Iškvepiu per burną ir įkvepiu šviesą, o iškvepiu su intencija iš storojo žarnyno kanalo neharmoningą energiją. Po to galėsim išgerti vandens ir kad jis nueitų į žarnyną, geriausia kažkokio šaltinio ar gero. Aišku, tai turim pakvėpuoti bent 5 minutės. Kam labai bloga ir, pavyzdžiui, jūs smarkiai sergat, jūs galite kvėpuoti nebūtinai sėdėdami, galite stovėdami, galite parke, tai yra geriausia. Dabar va, visai orai neblogi, nei per šalta, nei per karšta, kai nelyja. Prie manęs arčiausiai yra Kalniečių parkas. Jūs prie medžių, prie vandens atsisėskit, geriau, kad nesigirdėtų triukšmo, žoliapjovių, pjovimo žmonių, užkalų, jeigu ten vaikai truputį rėkauja, atsiribokit nuo visko. Ir kai kvėpsit orą į žarnyną, tai jūs įsivaizduokit į tą orą kaip šviesą, kaip energiją. Ir tada iškvėpėt blogą energiją. Įkvėpėt ir iškvėpėt. Tai yra nepaprastai galingas dalykas ir 5-6 sesijos visi pajunta labai pagerėjimą. Aš daugiausia bandžiau žmonėm taip kepenis, kad jie pakvėpuotų ir iškart ta ir fermentai susitvarko. O kadangi kanalas plaučių eina medialinė pusė palei didįjį pirštą, o žarnyno lateralinė pusė palei smilių. Galim abu iškart kanalus masažuoti. Tai metalas. Galime taip va patampyti. Bet aš va siūlau paplekšnoti tą vietą, kur eina abu kanalai. Ir kaip jums bebūtų keista, aukštyn, žemyn. Bet tempimą turim jausti. Jūs žinot visi šitą seną įpratimą. Įkvepiu, iškvepiu. Įkvepiu. Iškvėpiu, ir va jau tie tris kartoškai įkvėpiu, aš jaučiu kaip energija, tiesa, šiuo mano raumeniu. Tai abu kanalai, abu, va taip, rodau abu. Daugiau iš medialinės pusės plaučių, iš lateralinės ties smilium storo iš žarnyno. Įkvėpiu ilgiau ir aš jaučiu, kaip čia visur, visur eina šviesa. Iškvėpiu ir per piršto galus išeina neigiama energija, įsivaizduoju žvakę. Įkvėpiu, iškvėpiu. Galite įkvėpdami pasistiebti ant kulnų. Pasistiebti ant kulnų. Kam storasis žarnynas netvarkoja, tai jis praeina labai sudėtingai pro sąnarius. Galim patrinti. Čia yra taškas sui či, bet jeigu jūs nežinot, bet čia 15 yra taškas. Ir jūs galite įsivaizduoti pečius, įtraukite energiją, nes dažnai pečius skauda tiem, kam yra silpnas žarnynas. Tam silpnas žarnynas, tiem skauda peties sąnarį, aš nekalbu dažnai skauda sutrenku, sunkiai nešiojus viską, bet jeigu nei iš šio, nei iš to pradėjo peties sąnarį skaudėti, tai energija nepraeina. Ten, kur energija nepraeina ir susidaro energijos blokas, tai labai blogai. Jūs irgi galite pakvėpti. Kvėpuodami ir rankas va taip kilodami, jūs įsivaizduokit, kad į šitą vietą ateina šviesa ir paskui išeina ta blogoji energija, bet nepalikit jos kambarį, nes čia, kaip ir sakiau, demonas. Čia ir teologai, ir mokslininkai daug kas taip sako. Ir irgi metalo energija, metalas aktyviausias būna rudenį, tada gal metalo lygos pablogėja. Ir metalas yra aktyviausias senatvėje. Tai senatvėje plaučių ir storio žarnyno lygos. Bet tai nebūtinai. Jeigu jūs be materialių dalykų, nes viskas yra materija ir energija, in,
Tai yra mityba, apie kurią dar daug kalbėsiu, visos daržovės, bioflavonoidai, viską, visą tai jūs turit prižiūrėti. Bet jūs turit gauti ir pakankamai energijos, kuri tinkamai cirkuliuotų. Tą galit pasiekti, darydami tuos pratimus kvėpavimo, plekšnodami. Tą galit padaryti ir kvėpavimo metu, ką aš jūs pamokinau. O po to, jeigu tyliai rankas padėję ant kelio, pakvėpuosit, tai metalas yra tiesiog jungtis, kad aukštesnės mintys skirtos tik jum ateitų. Tai čia bei kaip meditacija, tiesiog 5 minutės pakvėpuoti, nebūtinai medituoti. Tas visos horizontalios mintys, ką valgysim, ką dirbam, viskas nuslops ir jums tiesiog ateis mintys, jeigu jūs turite problemų, kaip jas išspręsti. Tiesiog ką turit padaryti ir ateis ramybė. Taigi visiems linkiu ramybės, sakė, ramybėje mūsų siela pasveiks ir aš atsijungiu. Iki kitų susitikimų mokysimės dar daug metodikų save energizuoti ir gydyti žarnyną. Sėkmės visiems.